Sveiki, čia propagandos dekonstrukcijos. Laida, kurioje dekonstruojame Kremliaus skleidžiamą propagandą apie Lietuvą, Europos Sąjungą ir vakarus apskritai. Šiandieną kalbėsime apie koronavirusą. Išgirsite tokių propagandos perlų, kad sunkiai galėsite patikėti, kokioms milžiniškoms auditorijoms visa tai yra brukama į galvą. Laidoje dalyvauja šeimos gydytojas Valerijus Morozovas, sveiki. Sveiki. Ir žurnalistas, buvęs premjero patarėjas ir buvęs ekstremalių situacijų centro visuomenės informavimo grupės vadovas Skirmantas Malinauskas. Sveiki, gyvi. Sveiki. Pastaruoju metu Kremliui lojali Rusijos žiniasklaida jau nebeskalambija apie tai, kad panika dėl koronaviruso vakaruose keliama dirbtinai, kad esą tas virusas nėra labai pavojingas ir tai yra kažkoks sąmokslas. Tačiau dabar rusų propagandistai pasikinkė naują arkliuką – vakciną nuo koronaviruso. Skleidžiamos propagandos esmė tokia – rusų mokslininkų kuriama vakcina geriausia pasaulyje, o štai vakaruose kuriamos vakcinos dažnai yra akių dūmimas ir milžiniško pelno vaikimasis. Чтобы обеспечить себе сверхприбыли, фармкомпаниях идут на откровенный обман. Они создают вакцины-пустышки, которые ни от чего не лечат. В этой схеме замешаны и больницы, в которых ничего не подозревающим пациентам ставят ложные диагнозы и прописывают ненужное лечение. Прибыль, полученная фармацевтическими компаниями от таких схем, она сопоставима с прибылью, получаемых от оборота оружия и наркотических средств. Это огромные деньги. Однако не бывает дыма без огня. И в лучшем случае человеку пропишут пустышку, а в худшем он может стать участником чудовищного эксперимента. Истории известны случаи, когда фармкомпании под предлогом вакцинации ставили опасные опыты над людьми. В России подобная ситуация невозможна, в силу того, что наша страна единственная, в которой со времен СССР сохранилась государственная монополия на производство и проверку вакцины. Именно поэтому коммерческое использование вакцины категорически запрещено. Более того, российская медицинская школа занимает первое место в мире по безопасности вакцин и по отсутствию побочных эффектов. Российская вакцина, которая создана от COVID-19, по мнению экспертов, на сегодняшний день лучшая в мире. Уже более 20 стран изъявили желание купить нашу вакцину от COVID-19. Но успехи наших ученых не дают покоя США. На днях американское правительство ввело новые санкции. Теперь против российских институтов, занимающихся разработкой вакцины от коронавируса. А все для того, чтобы выбить наше лекарство с мирового рынка и предложить свое. Ir dar vienas siužetas rodytas NTV apie tai, kad vaistų nuo COVID-19 paieškos neva tapo nešvariu karu tarp Jungtinių valstijų ir sąjungininkų Europoje dėl dominavimo pasaulyje. Kalčiausia žinoma Amerika. И вроде вот представители стран дружно собираются за виртуальным столом на глобальном саммите по вакцинам. Как всегда, энергично, размахивая руками, Дональд Трамп произносит слова, с которыми трудно спорить. Я рад, что все мы партнеры, и мы будем работать упорно и эффективно. Вспоминал ли Трамп в этот момент совсем еще свежий скандал? Пресса в Германии встала на дыбы, узнав, США пытаются купить немецкую фирму, разрабатывающую вакцину от коронавируса. Германия, город Бремен. Отсюда на связь выходит профессор Хайо Зееп. Он, как и другие ученые Германии, возмущен таким недружественным шагом со стороны американцев. Покупка штатами немецкой компании наших вирусологов вызвала у меня негативную реакцию. Это несправедливая игра. Все должны сотрудничать. Это должно быть сделано на глобальном уровне. Мы хотим обмениваться опытом, а сейчас работаем друг против друга. Еще жестче высказываются немецкие политики. Гуннар Линдеман, член Палаты депутатов Берлина.
Это настоящая наглость, которую позволяют себе США. Я считаю, что в текущем кризисе так поступать нельзя. США. Сотрудник Государственного департамента в отставке Майкл Спрэнгмен даже удивляется немецкому простодушию. Он уверен, сейчас все страны действуют примерно одинаково. Я думаю, разведки тщательно занимаются коронавирусом. И если они смогут найти что-то вроде вакцины и украсть ее у одной из стран, они это сделают. Так что же получается? И ближайшие союзники теперь словно лебедь, рак и щука тянут в разные стороны. Да еще и шпионят друг за другом. Но зачем? Ведь вакцина явно не будет тайной под семью печатями. Но ведь и Гагарин, и Армстронг были представителями всего человечества. Но ведь как важно для национальной гордости, с каким гражданством, рассуждает Майкл Спрингмен. Я думаю, цены взлетят до небес, если первую вакцину создадут в США. В первую очередь это обернется финансовой прибылью и прибылью, которую невозможно измерить. Престиж и слава. Если у США будет вакцина, то продавать ее остальному миру будут очень задорого. Таги, Скирмантай, gal pradėkim nuo tų žinių, kurias jūs išgirdote. Ką jūs išgirdot? Tai pirmiausia, tai yra klasikinis pavyzdys, kaip yra konstruojamos sąmokslo teorijos, nes pirmame reportaže nėra minimo absoliučiai nieko. Tai yra tiesiog pasakoma, kad vakcinos neveikia, nei vieno konkretaus pavyzdžio yra pasakoma, kad iš jų gaunamas pelnas yra palyginamas su priekyba narkotikais arba ginklais, kokios tai sumos, kokios bendrovės, nieko konkretaus nėra. Antrame reportaže, iš tikrųjų, tai, kas dabar vyksta Rusijoje, jeigu jūs pasižiūrėtumėte, tai yra bandymas rasti kažką, kas galėtų reabilituoti tikrai prastą poziciją, kuri buvo Baltarusijoje, Rusijoje, kalbant apie koronavirusą pačioje pradžioje. Kai ligonės jau pildėsi greitųjų pagalbų automobiliais, oficiali valdžia sakydavo, kad apskritai toks dalykas neegzistuoja. Tiek Lukašenka sakė, kad eikite žaisti ledo ritulį arba eikite futbolo stadionus, nieko nebus, tiek ir oficiali propaganda Kremliaus Rusijoje sakė, kad tai yra išsigalvojimas. Dabar bandoma reabilituotis tiesiog pasakant, kad Rusija jau sukūrė pirmąją vakciną, na ir to jie ims pardavinėti pasaulyje, nors tai niekur nėra patvirtinta ir aišku, vargu bau, ar tai bus efektyvi vakcina. Pone Morozovai, kokias žinias jūs girdite, kaip medikas? Tai įlinį kartą, kad bandom pasipilnyti medikai iš kitų. Taip, vaistų verslas tikrai, jis, tarpsi, informacijos verslas, jis yra verslas. Yra verslas. Taip, jie turi užsidirbti. Ir tikrai tie pinigai yra dideli, tik tiek, kad visą laiką yra ir bet kurioj medicinai, bet kurioj farmacijoj, tai yra ir ta pilietinė, sakykime, humanitarinė pagalba. Taip, tai yra tikrai ir kūrimas vaistų, brangių vaistų, ir tos kainos eina didžiai dalim tam, kad mes galėtumėm dar kažką pradėti gydyti. Taip, tas pats. Ar jūsų nuomonė gali būti vadinama privalumu tai, kad vaistus kūrė tik valstybinė įmonė? Ar tai yra kažkoks valstybės privalumas? Rusai gyrėsi. Pas mus Rusijoje tik valstybė turi monopolį. Ar čia gali būti koks privalumas apskritai? Man apskritai sunku suvokti monopolio privalumą. Ar tai yra vaistinė, ar tai yra reiškia farmacija, ar tai yra viena ligoninė, ar dar kažkas. Kai yra kelios jėgos, tai visą laiką yra pasirinkimas, visą laiką yra kokybė. Siūlau pažiūrėti dar vieną siužetą, ištrauką iš kultinio rusų režisieriaus Nikitos Michalkovo laidos, kurioje jis rimtų veidų dėsto teoriją, kad Bilas Geitsas kūrė vakciną nuo koronaviruso vien tam, kad žmonės sučipuotų ir tokiu būdu sumažintų žmonių skaičių pasaulyje. Tiesa, šį kartą Kremliaus Spielbergas aiškiai persistengė, iš režisieriaus kuriamų sąmokslo teorijų juokėsi net patys rusai, o jo vedama laida buvo pašalinta net iš propagandinio kanalo Rusija 24 eterio. Tačiau internete, YouTube kanale, ta laida yra iki šiol. Это не прививка в нашем понимании, это чипирование. Это патент под кодовым номером WO2020. 06-06-06. Он был зарегистрирован 26 марта 2020 года. Заявку на патент подала компания Microsoft Technology Licensing LLC, которую возглавляет Билл Гейтс, еще 20 июня 2019 года. А 22 апреля 2020 года в аккурат в день 150-летия со дня рождения Владимира Ильича Ленина данный патент получил международный статус. Он носит название «Система криптовалюты, использующая данные активности тела».
на секундочку отвлекусь, потому что как-то настораживает 0,6, 0,6, 0,6, вы, наверное, понимаете, да? Это случайное совпадение или это намеренный подбор такого знака, который в апокалипсисе Иоанна назван числом зверя – 666. Кстати, кто не знает, если вы сложите все цифры на рулетке в казино, у вас будет ровно 666. Резюме, простым языком, что это значит? В тело человека вживляется чип, исполняющий роль контролирующего органа на предмет соответствия характеристик ежедневной активности для какой-то криптовалюты. Если условия выполняются, то человек получает определенные бонусы, которые может на что-то потратить. Чьи условия выполняются? То есть, другими словами, человек за криптобонусы продает свою личность. Общая цель – это сокращение человечества, слишком много потреблявшего и потребляющего кислорода, пищи и всего остального. Вакцина там, kad į kūną patektų kažkoks čipas, kad žmonės būtų, na, sunaikinti, žmonija sumažėtų. Tai iš tiesų šita laida Bisagon, kurią kažkada vedė, dabar jau nebeveda RTR kanale Michalkovas, jinai buvo paskutinė laida, jinai YouTube'as laukė didžiulės bangos palaikymo, kad ir kaip būtų keista, bet čia yra turbūt irgi labai geras pavyzdys, kaip konstruojamos sąmokslo teorijos. Toksai patentas iš tikrųjų buvo registruotas, bet tai nieko bendro neturi nei su skiepais, mes kiekvienas turim išmanųjį laikrodį, sakykime, arba telefoną, ir jeigu tu, pavyzdžiui, nueini tam tikrą žingsnių kiekį, tau gali būti už tai kažkoks prizas skirtas ir panašiai. Tu jėmi visiškai nesusijusi faktą, jį apvilki sąmokslo teoriją, pavyzdžiui, daug kas įma tą garsiją Bilo Geitso kalbą pasakytą TED Talk pristatymę ir sako, kad žiūrėkit, jis jau tuo metu kalbėjo apie virusą, jis tuo metu kalbėjo, kad reikia mažinti populiaciją, nors tai yra netikslus vertimas, visiškai išimtas iš konteksto, bet yra žmonių, kuriem to pakanka, jiem pakanka kelių frazių, Amerika, Bilas Geitsas, mus kontroliuos, skiepai čipavimas ir jiem daugiau nieko nereikia. Žmonės gali tokiais dalykais patikėti rimtai, jūsų nuomonė, kaip medikus, bendraujat su įvairiais, tai gali įtikinti didelį kiekį žmonių. Jo, Lietuva yra verslas irgi to paremtas, kuris sėkmingai valo nuo skiepų, kuris valo nuo, reiškia, tų injekcijų ir sėkmingai netgi Seime konferencijos surengė. Ne? Čipavimas jau yra sena istorija. Taip, antivakseriai, kas nežino, yra surengę konferenciją Seime, rengė ir spaudos konferencijas ir taip toliau. Neminėsim čia jų pavardžių, be reikalo reklamuoti tos deputatus, bet teskit. Tai va, bet tas čipavimas yra sena istorija, yra kitas filmas, man rodos, apie 2000-osius buvo sukurtas, pandemija LG, taip, kur lygiai tas pats, ilgas filmas virš valandos gal, kur irgi yra tas pats čipavimas ir ten dar yra geresnė idėja, yra sukurta, kad su kiekvienu, nu, seni laikai buvo netokio technologijos, tam buvo didesni čipai, reiškia, ir su kiekvienu skiepu mes gaudavom po čipą, kurie ten po N+1 skiepų sueina į vieną, nukeliauja ir smegenins, ir tada iš kosminės stoties mus pradeda valdyti. Nu, čia dabar yra paprasčiau, nes yra naujusios technologijos, užtenka vieno skiepų. Bet toli nenukeliavo. Toli nenukeliavo. Čia tik įdomiausia, kaip konkuruoja tos sąmokslo teorijos, nes jeigu Kremlius pirmą sukūrė iš tikrųjų na, skiepą, jeigu jie taip sako, tai matyt jie ir bus tie, kurie kontroliuos. Ar ne, čia galbūt dėl to ir atsiranda klausimas, kai kiekvienas išsigalvoja tai, ką nori. Gali atrodyti, kad čia tik rusai kelia tokias sąmokslo teorijas, bet toli ieškoti nereikia. Lietuvoje taip pat netrūksta veikėjų, kurie skleidžia na, visiškas nesąmonės apie virusą, skiepus, testus. Štai, keli pavyzdžiai. Kitas dalykas, va, na, čia iš vis jau nuostabus. Ir čia nebe paslaptis, tai viešai paskelbti dalykai, kad didelė dalis testų jau buvo užkrėsti koronavirus. Būtent. Nu, taip dabar tu man paaiškin, kaip darant testus, na, ir koks tikslu, patikrinai ir iškart yra, na, kam, kokį tikslu, kad skleisti, na, skleisti, gazdinti. Faktai yra tame, kad apskritai visas tas užkratas, nu, taip kaip jį jie yra paėmę ir testuoja, tai nėra izoliavę būtent to. Užkrato atskirai, paėmė dalį baltymų, dalį DNR, viso, nu, grubiai masę kažkokią ir pavadino užkratu tu.
Ir dabar, kai testuoja tam tikrais testais, nu, tai vat, tą, ką jie paėmė ir pavadino to užkratu, tai tą ir randa arba neranda. Taigi, viena iš sąmokslo teorijų, kad pačiame teste yra užkratas. Tai vat aš atskirčiau, yra tam tikri pasižaidimai, kur žmonės galbūt tas sąmokslo teorijas kuria, na, tik tai tam, kad sutrauktų kuo daugiau dėmesio, tokių nekritiškų žmonių. Bet kai mes, pavyzdžiui, kalbam apie, štai čia vienas iš pašnekovų sako, faktas, po to sako visiškai nepatvirtinta informacija, maža to jis bando įteikti, kad jeigu jūs testuositės, jūs gali užkrėsti, įsivaizduokit, dabar žmogus serga, jam pakilo temperatūra, jis gali būti viruso nešiotojas, jisai bijo testuoti. Nes jį neva užkrės. Tai yra klausimai, kurie susiję su mūsų visų saugumu. Ir tai yra, na, iš esmės, veikla nukreipta prieš visuomenės saugumą. Absoliučiai, tai apie tai reikia kalbėti, kad tai yra žmonės, kurie neturėdami visiškai jokios kvalifikacijos, dalina patarimus, kurie iš principo gali mums kainuoti gyvybės. Taip, visiškai sutinku ir visą laiką yra tas pasirinkimas skiepytis, nesiskiepyti, informuoti kažką, neinformuoti, kalbėti, nekalbėti, kur yra asmens laisvė, kur yra jau visuomenės saugumas. Taip, yra tikrai ne viena šalis, kurie skiepus tikrai privalomus turi. Taip, sakykime, ir jokių problemų dėl to nemat. Taip, bet kuriuo atveju, jeigu išvystyti tokią teoriją, sąmokslo teoriją, iki didelio masto, kad testais virusas. Galima, ar greitaisiais, ar klasikiniais testais yra platinamas užkratas, tai gali sukelti visuomenį rimtų problemų. Nu taip, tai įsivaizduokit, jūs esat testuojamas vieną kartą, kai kilo įtarimas, ane, ir po to testo jums po 5 dienų visgi pasireiškia tai liga, nes kaip žinoma, yra 14 dienų tos pačios COVID-o, ne inkubacinis laikotarpis. Ir tada, aha, testas sukelia. Taigi, įvairių proto bokštų Lietuvoje tikrai netrūksta, yra toks youtuberis Celofanas. Tas Celofanas ir kiti panašiai mąstantis siūlo pasižiūrėti, kaip jie aiškina sveikatos apsaugos ministro sprendimą dėl tvarkos švietimo įstaigose. Jie taip aiškino, kad ministras dėl jų aiškinimų turėjo teisintis viešai. Pasižiūrėkit dar kartą, tai yra sloga, kosulys, pasunkėjęs kvėpavimas ir panašiai. Aš tai čia šitoj vietoj realiai likau šokiruotas. Ir apskritai, tai ateis vaikas biškį sloga. Tai slogagi neužkrečiama. Ne, viskas iš karto. Ir supraskit vieną dalyką. Kai nuveš jūsų tą vaikutį ir duos nurodymus, tai jį ir pratestuos, kiek reikia infekcinio. Ir kokį vaistuką suleis. Viską padarysiu to jūsų vaikučiu. Ką nori, nes pasakys, ministro įsakymu jis yra izoliuotas. Turi pretenzijų. Kreipkis į teismą. Suprantate, kokie įsijungia mechanizmai? Koks yra tobulas vaikų paėmimo iš tėvų mechanizmas? Tiesiog tobulas. Visuomenė buvo pasimetusi, kai mokyklos buvo uždarytos. Vaikai mokėsi nuotoliniu būdu. Atėjo rugsėjo pirmoji. Vaikai eina į mokyklą. Ir štai atsiranda mokslo metų pradžioje tokie įrašai. Čia tik vienas iš pavyzdžių. Tokių pačių yra begalė internete. Ir klausykit, tėvai sunerimę, vaikai gali būti paimti ir išvežti į gydymo įstaigą be tėvų sutikimo. Tai visada kokioje terpėje atsiranda tokios sąmokslo teorijos, kai tu gali kažką išgazinti, kai yra sufokusuotas dėmesys. Dabar dvi savaitės praėjo, man atrodo, mes negirdėjom, kad būtų atimtas nei vienas vaikas, nors mes realiai jau žinom, kad buvo net ir koronaviruso atveju mokyklose. Ir dabar, ne vienoje, daugybėje mokyklose. Žmogus ima, sakykime, norminį teisės aktą ir aiškina taip, kaip jis jį supranta, galėdamas būti visiškai neteisus. Dar daugiau, jeigu mes pažiūrėtume į pačio žmogaus reputaciją, mes irgi matytume ten pačias įvairiausias finansinės aferas ir taip toliau. Bet žmonės įsivaizduoja taip, jeigu sako, jeigu tai kažkur man iš ekrano ar telefone ar kompiuterė, reiškia, žmogus nemeluos, tai greičiausiai ir bus. Taip nėra. Bet dar vienas turbūt paskutinis pastebėjimas, kad ir sveikatos apsaugos ministerija turėtų prisimti dalį kaltės, nes kaip, pavyzdžiui, ministras sako, kad iš pradžių kaukių nereikia, o paskui jų reikia. Mes turime tą video, parodysim laidos pabaigoje. Ir kai jisai sako, pavyzdžiui, dėl tokių vat formuluočių, reiškia, vis tiek lieka tų sąmokslo teorijom, kuriejam, na, tam tikros pilkos zonos, kad jie interpretuotų. Taip, bet tai yra gerų metų, kaip ir ponas Malinauskas sako, kada visuomenės dėmesys sutelktas į rugsėjo pirmąją, ar ne, nes šimtai tūkstančių vaikų pradeda eiti į mokyklas, taiga atsiranda toksai baubas, nu, daug kas įsigasta. Nu, taip, čia vėlgi dėl komunikacijos sveikatos apsaugos ministerijos, kodėl tai atsiranda būtent rugsėjo pirmą, kodėl dabar, ta prasme, apskaitai daug rekomendacijų atsirado savaitę iki rugsėjo pirmos ir iš tikrųjų tas nerimas, baimė informacinis chaosas. Taip, informacinis chaosas. Ir čia labai gražiai, vėlgi buvo parodytos iš įsakymas logako solys ar panašiai, o apie paėmimą vaiko dar kažką ne. Tiesiog vaikas tokiu atveju yra neįleidžiamas į mokyklą, jis yra
Ta prasme, iškaičiamas tėvas, tėvai ir jis yra pasiimamas atgal. Štai ir viskas. Taip, bet apie jokį tyrimą, apie jokį priverstinį, ta prasme, ten gydimą arba leidimo vaistų kalbos nėra. Skirmantas užvedė kalbą apie tai, kas buvo pavasarį. Ir iš tiesų pabaigai norėčiau parodyti sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos pasisakymą dar kovo mėnesį. Kontekstas turbūt buvo politinis, nes tuo metu valstybė neturėjo pakankamai apsaugos priemonių ir sveikatos apsaugos ministras bandė suktis iš padėties ir štai kaip jis tada aiškino naudą ar žalą apsaugos priemonių. Bet yra kitų tikrai tokių gėdingų, sakyčiau, apraiškų, kaip pardavinėjamas kaukės, kurios be to, kad nieko nesprendžia, jos ir šiaip nerekomenduojama jas naudoti, nes jos neapsaugo, aš galiu dar sykį tą pakartot, bet maža to, kad neapsaugo, jos dabar parduodama kelis kartus už didesnę kainą, tai tikrai pasiaiškinsim su teisininkais, ar to negalima vertinti kaip kažkokią piktnaudžiavimo situaciją, nes realiai pagrindo tokiai kainai nėra jokio. Ir plus, kad tai yra nereikalinga net ir prekia tokiai situacijai. Pirkit muilą, plaukit rankas ir viskas bus gerai. Nebūtina spiritinė priemonė tam, kad rankų higieną užsitikrint. Tai nereikia lakstyti po vaistinės, pirkti ten salicilo rūkštį ar dar kažkokius reikalus. Taip sakė vaistinės, liko tik briliantinė žaluma. Nu, ten irgi daug spirito yra, galima terliotis, visi žinos, kad tikrai rankas dezinfekavot. Bet čia yra tikrai be komentaro. Nereikia to daryti. Lygiai kaip kaukių nereikia pirkti ir prisipirkus paskui sakyt, kad kažkam jų trūksta, nes jų nereikia tiesiog. Ir nereikia ir to salicilo rūgšties ten pirkti, nes jinai nereikalinga. Yra muilas, plaukit rankas, tikrai užtenka jo. Aišku, lengva mums teisti, kai jau praėjo pusę metų, bet kuriuo atveju, ponia Morozovai, kaip jūs tai vertinat? Nu, kaukių tema tęsiasi ir dabar. Taip, ir aš manau, kad didžiausia... Mes irgi sėdėme su skideliais. Taip, jo, ir didžiausia komunikacijos bėda buvo ne pavasarį, kai vis tiek šiek tiek mes buvom pilietiškai susitelkę, bet dabar, kai tos kaukės grįžo staiga šiltų oro metu ir vėl grįžo su tokiu intencija bausti, taip, jeigu mes nesugebam išlaikyti saugaus atstumą ir mūsų bendravimas yra trumpalaikis, ar tai yra vis besikeičiantis žmonės, mes turim dėvėti kaukės. Jeigu mes sugebam išlaikyti atstumą, jeigu mes arba mes bendraujam vis tiek tie patys žmonės, arba, pavyzdžiui, šeimoj, kaukės mums nepadės. Taip, jeigu mes galim plauti rankas, mums nereikia jų dezinfekuoti. Bet jeigu mes negalim nusiplauti rankų, pavyzdžiui, išlipę iš autobuso arba įėję į parduotuvę, mes turime jas dezinfekuoti. Tai vėlgi dalis tiesos yra, bet po to, kai po tokio pasisakymo atsiranda toks labai intencija bausti už kaukių ir, ta prasme, į jūrą bristi su kaukė, bet maudytis jau be kaukės, ane, arba laukti kavos su kaukė, tai atsiranda iš tikrųjų pagrindinė bėda šitoje vietoje, aš manau, tai yra komunikacijos problemos. Nes apie tai kalbėjo medikai, kalbėjo galbūt, nežinau, žinomi žmonės, ane, bet visiškai tylėjo sveikatos apsaugos ministerija. Skirmantai, gal pradžioj galėtumėt paaiškinti kontekstą, kuriame čia ministras kalbėjo. Taip, tai aš pirmiausia galiu pasakyti, kad tas taikau lygiai taip pat ir sau, nes aš sakiau lygiai tą patį, būdamas visuomenės informavimo grupės vadovu, nes tai yra pati pradžia, kaukių nėra ir reikia nuraminti visuomenę ir sakoma, kad tų kaukių nereikia. Aš pats šventai tikėjau, kad tų kaukių nereikia, būdamas ne mediku. Nes tai sako ministras, kuris pasitarė su specialistais. Klausimas. Bet pasirodo, kad tai buvo... Klausimas kalbant, net ne dėl kaukių, klausimas kalbant apie sąmokslo teorijas. Jeigu tu gali parodyti oficialaus pareigūno ministro įrašus, kuris sako vieną dieną vienaip, kitą dieną kitaip, klausimas, o jūs tikit, ta prasme, žmogus žino, ką jisai daro, ar ne, kuriuo tikėt variantu, ar pirmu, ar antru, čia yra didžiausia problema. Ir mano galva, sakau, ir pati ministerija davė labai daug peno spekuliacijom, dabar mes tikrai žinom, kad tos kaukės padeda, mes pasisėmėm, ir kai aš atsimenu vyko, vat, ir tos spaudos konferencijos, aš dar klausiau, sakau, visas pasaulis jas nešioja. Ar mes tikrai galim išeiti ir sakyti, kad jos yra nereikalingos? Ne, jos ten sudrėksta, ten žmonės jų nešiot nemoka ir taip toliau. Dabar yra vaisiai ir mes tiesiog tą prisimenam. Ar tai padarė žalą? Aš manau, kad nebijotinai tai padarė pirmiausia žalą, kad žmonės turėdami tų kaukių jų nenaudojo. Tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, mes sakau, dabar tai yra reputacinė žala ir ne tik ministro, bet ir man asmeniškai. Žala padaryta jūsų nuomonė tokių pasisakymų? Taip, ir tai yra dar vienas karstas į pasitikėjimą mediciną. Mes turime žiauriai, ta prasme, nepasitikėjimą didelį mediciną. Dėl to yra antivakseriai, dėl to yra vėlgi populiarūs tokie filmukai. Jeigu žmogus pasitikėtų savo gydytoju arba savo vaistininku, būtų kitaip. Ir čia vadovas lygiai taip pat eina
reiškia, kaukių nereikia, paskui kaukės privalomos, jų kaina išauga 2-gubai, 3-gubai, 10 kartų, tai išvada kokia, norim pasipelnyti. Nuo ko pradėjom, nuo kokio vaizdelio pradėjome, noro pasipelnyti. Tai mūsų visų sąskaita nori pasipelnyti sveikatos sąskaita. Kartais taip, iš kvailumo, ar iš nežinojimo, ar iš noro išsukti uodegą, mes patys galime sudalyvauti didelėse sąmokslo teorijose, ar ne? Taip. Tai buvo propagandos dekonstrukcijos. Likite sveiki ir kritiškai vertinkite tai, ką matote ir tai, ką girdite. Kita laida po 2 savaičių. Iki.